Ryta 5 valandą kažkur taip čia tos bėdos prasidėjo. Staigiai mašiną vežiau į Šiaulius. Iš Meškuičių susitikom pareigūnus. Pamirkčiau, paprašiau pagalbos. Pareigūnai labai gerai pažiūrėjo tą situaciją. Labai operatyviai gerai sudirba vyrai, pavežė, padėjo ir keli, ir sankryžose, padėjo nuvažiuoti iki Jonė Šiaulių motinos klinikos. 15-20 minučių per miestą, tai tikrai būčiau sugaišęs, nes buvo jau pikas Šiauliuose, toks jau labai, labai tos baimės akis didelės buvo dar. Ačiū už pagalbą, kad važiavot kartu. Čia paaugusiam vaikučiui. Ačiū labai. Pirmas žaisliukas mūsų, ne? Labai dėkoju ir ačiū, kad palydėjot mus. Kokį 20 gal kilometrų dar buvo likę iki Šiaulių tos. Kelionės dar daugiau gal, nes per visą miestą. Lydėjom, bijojom, kad neprasidėtų gimdymus, kad nereiktų patiems priimti. Tai už tai stengiamės greičiai. Aišku, nu kaip, buvo baimė, kad iš galo važiavom su šitrėlės, greitis didesnis, kad dar kokį, nu, įvykis neįvyktų, kad, nu, kad laimingai nuvažiuoti kartu. Mum ir jam, vairuotojai, tą prasme. Tas stresas buvo ganėtinai didelis. Nes, aišku, nesitikėjom, kad jau greit norės leliukas pasibelsti pasaulį. Be proto esu dėkinga, kad mus palydėjo ir mes atsidūrėme greitai klinikoje ir sulaukėme nuostabaus sveiko leliuką. Kažkas panašaus yra buvę, bet kad pirmas įkeldėt gimdyvį ir taip toli iki Šiaulių dar nėra buvę. Tai kokios patiems buvo emocijos, kai žinot, kad lydyt ne šiaip buvo automobilį kažkokį, ten žmogus sulaužyti ranką, o bet kada gimt vaikelis gali? Nu kažkaip ir jaudulys šiek tiek ir tas atsakingumas, kad greičiau pristatyti, leist privažiuoti prie ligoninės. Matukas yra pirmas mūsų senelis, ilgai lauktas mūsų stebuklėlis. Aišku, dabar ne visi suprantam, kas vyksta, kaip vyksta, mes turime visi priprasti prie šito kaip ir režimo, džiaugtis savo stebuklėliu. Tiek laukiam, laukiam ir pagaliau sulaukiam šito mažyčio.